sveiki atvykę į Panevėžio CIDO areną, kurioje netrukus Panevėžio Lietkabelio atsisveikinimo mačas reguliariajame sezone ir atsisveikinimo varžovas yra Kauno Žalgiris. Martynas Sajus nebuvo registruotas susitikimui su Kėdainių Nevėžiu. Dabar jo ir Gyčio pasiūlė susikeitimas, o čia dar Gyčas Lavrinovičius siautėja toliau. Nuotolio, tačiau norite prieš Žalgirį pasigalinėti, reikia pataikyti tokius metimus. Dabar, oi, koksai Kevino Pangos slalomas ir tai yra aukščiausia klasė. Kum priklauso dar Jūžui Lavrinovičiui, 5 iš 8. Kevinas Pangosas. Bandu įkišti kamulį Brendonui Deivisui ir šis tandemas veikia puikiai. Tuacija dar kartą, kad galėtume išgvildenti šį kazusą. Simas Jesaitis, Vaidu Čepukaičiu ir Tarolio dėjimas. Lorenzo Williamsas, Gintarui Leonavičiui, Panevėžio Lietkabelis neskuba. Leonavičius, tikras saldainiukas. Lietkabeliui, aišku, reikėtų dar poros Darijušo Lavrinovičiaus, dėl to, kad kol kas be Darijušo Lavrinovičiaus rezultatyviausi krepšininkai yra pelnę 2 taškus arba dar mažiau. Minučių varžovams paspaudus. Taip, Panevėžio Lietkabelį. Peineris iki galo susikūrė patogų savo metimą. Žanio Peinerio taškas. Brendonas Deivisas. Suseka Pangoso Lorenzo Williamsas, dabar dar viena Pauliaus Jankūno užtvara. Kevinas Pangosas randa, kaip iškišti kamulį Pauliui Jankūnui. Ir čia jau pirminis Žalgirio žaidimas. Cikrepšiai 3 minutės. Lieka žaisti antrajame kelinyje. Žanis Peineris pasidarbuoja ir gynyboje beveik buvo perimtas kamuolys. Paulius Jankūnas pasistėvė skalą kamulį į krepšį. Gan išnyksta ne akimirkai. Nuo pat pirmojo kelinio pradžios. Komandos žaidžia taškas į tašką. Peineris dar kartą kala kamuolį į krepšį. Taigi po 2 kelinių lygų 39-39 ir man atrodo, kad Lietkabelis yra komanda, kuri nusipelnė bent šiek tiek pirmauti. Jeigu žalgiriečiai lieka pirmi ir jeigu Lietuvos rytas nugali Nevėžį, čia Kevino Pangoso 3 taškai. Mažiau nei 10 sekundžių atakai. Gintaras Leonavičius drąsiai iš pusiau krašto, žemesnis už jį Pangosas. Ir 3 Gintaro Leonavičiaus taškai. Kas tik žmonių? Kas šitas baudas? Nieko tokio, šiaip Žalgiris ne pirmą kartą. Simas Jesaitis prisimena 2010 metus. Jo dėjimas į kirtus pro galinės duris. Čia Vaidas Čepukaitis randa savo komandų. 2 iš 17. Ką, tik vienas taškas šiandien jo sąskaitoje. 4 rezultatyvus perdavimai. Dar viena nepasisekusi Lietkabelio ataka. Ir ima nuvažiuoti Kauno Žalgirio traukinys. Kas Darijušas Lavrinovičius vėl nesiryšta atakuoti iš tolimos distancijos. Simas Jesaitis, Kšištofas. Na, metimą, ne? Buvo nepastebimas tiesiog, turbūt taip reikėtų sakyti. Buvo nepastebimas. Ekselius Tupanas nelabai gerai žaidžia antrąjį rungtynių pusę. Žaidžia dažniausiai būna bent jau arti tikslo. Kartu su pražanga, blokas Brendonui Deivisui. Dar pademonstruoja Aldo Raumenis, Darijušas Lavrinovičius. Kšištofas iš toli, greitos atakos metu, kala tolimą metimą. Išmesti kamuolį ypatingai iš tolimų distancijų, bet dabar per Tupaną tas dalykas nepavyko. Pralaimėjimas lieka pralaimėjimu, tačiau Panevėžio Lietkabelis jau nusineš visai kitą ritmą. Turbūt į atkrintamąsias varžybas.